Labadiena, gerbiami BTV televizijos sporto aistruoliai. Druskininkai vis dažniau tampa svarbių sporto varžybų scena. Ir Druskininkuose pramogų aikštėje buvo surengtas pasaulio galiūnų čempionatas. Turnyras pasaulio taurė 2022. Jis sutraukė į kurortą gausybę tituluotų sportininkų, be visako minės žiūrovų, o šių varžybų organizatorius tituluočiausias Lietuvos galiūnas Žydrūnas Savickas yra čia kartu su mumis ir jis padės stebėti šias varžybas, kurios įvyko ir daug kas sakė, kad jos iš tikrųjų puikiai organizuotos, puikiai jas įvertino. Žydrūnai, ką čia sugalvojot ir kas mūsų laukia? Sveiki. Kaip ir kasmet, pagrindinės metų varžybos pasaulio taurė. Šį kartą jos iš Kauno keliasi į Druskininkus ir šiais metais tikrai labai stiprus sportininkai susirinko. Na ir čia meras sveikina visus dalyvius. Su Žydrūnu dalyvavome viename nedideliame renginyje ir bekalbant išėjo mintis apie šias varžybas. Suspaudėm ranką ir varžybos Druskininkuose. Ačiū už tą tvirtą žodį, kad pasakius reikia padaryti ir džiugu, kad druskininkiečiai, druskininkų svečiai gali matyti tokį nuostabų reginį. Dalyviams sėkmės, te laimi stipriausiai, o žiūrovams gražių akimirkų. Na, tikrai taip, net nebejoju, kad druskininkams tokios varžybos yra naudingos. Sportininkai atvyksta iš užsienio, naudojasi paslaugomis ir išsiveža gerus įspūdžius ir skleidžia gerą žinią apie šį miestą pasaulyje. O Žydrūnai, pats jau prieš tai buvusioje laidoje sakėte, kad prieš 31 savo sezoną, kur dalyvaujate įvairiose varžybose, Druskininkai ir galiūnų turnyras čia surinktas pirmą kartą. Taip, iš tiesų, Lietuvos galiūnų federacija surengė pirmą kartą galiūnų varžybas Druskininkuose ir iš karto pasaulio taurės varžybas, svarbiausias varžybas vykstančias Lietuvoje. Ir šiais metais tikrai gražus būrys sportininkų. Matome Bosnijos sportininką Ambeškovič, praeitų metų pasaulio atkelimo vicečempioną. Jo rezultatas atkelime yra 460 ar 70 kg. Įspūdingas svoris, o šalia jo jaunas gruzinijos talentas, 18-metis Niko Likaidzė, kuri dar daug ir daug kartų pamatysime pasaulio galiūnų arenose. Taip, tik 18 metų šiam sportininkui. Nu, gerai, stebėsime jį atidžiau. Kas yra tie pagrindiniai pretendentai į šių varžybų? Manau, Bosnis Nedžmin Ambekovič. Jį matote, taip. Taip pat, aišku, kaip visada, Žydrūnas Savickas. Taipogi, Didzi Zarinš, Karolis Aleksandravičius puikioje sportiniai formoje. Taip pat Pierre Motal iš Prancūzijos turi labai stiprių rungčių. Ir, aišku, Modestas Truckus tokiose aukšto rango varžybose debituoja. Įdomu bus pažiūrėti, kaip seksis varžybos jam. Taip, Modestas Struskus visai neblogai jisai pasirodė prieš tai buvusiose varžybose Kartenoje, parodė savo jėgą. Karolis Aleksandravičius irgi, jam čia toksai bus geras pasirodymas turėtų būti Lietuvos fronte. Karolis kina pergalės, ar ne? Geriausias 21 metų komandinių varžybų čempionas, na, o čia dabar geriausiai iš geriausiųjų. Matome Valentins Klevinski, išsiveržęs į priekį, šis sportininkas taipogi jaunas, 20 metų, ir šiuo metu jo apmaudi klaida, nes negalime permesti, turi stovėti prietaisas ant jaunystę, nepatyrimas kartais priveda to prie to, bet apie šį sportininką noriu pasakyti, kad jis ruošiasi labai šių metų pasaulio jaunimo čempionatų, iki 23 metų, jam tik 20 metų, ir jau iškėlė treniruotę 200 kg sveriant rastą. Na taip, skaičiai įspūdingi. Ir ar neišmuš tik tai šita rungtis jo iš vėžių? Ajajai, nusivylęs iš tikrųjų labai jisai po šios rungtis. Taip, jis tikrai būtų pasiekęs labai aukštą rezultatą, nes gan greit įveikė lagaminus su vienu tik tai sustojimu, kas iš tikrųjų labai geras rezultatas, nes matome Modestoj
buvo pakankamai sudėtinga rungtis ir manau, kad kitiems sportininkams taip pat nebus lengva įveikti ją iki galo. Na, o štai Karolis Aleksandravičius. Ir Pierre Motal, tris kartus Prancūzijos čempionas. Va taip, įdomu. Namų fronte beveik vien pergalės, o kaip atrodome tarptautinėme lygmenyje. Ir Karolis Aleksandravičius pasileidžia pirmas į priekį. Sėkmės Karoliui. Serga už jį žiūrovai. Beje, kalbant apie žiūrovus, ką druskininkai labiausiai palaikė? Kaip ir įprasta, Galiūnų varžybose visus sportininkus palaikė, nes tokia jau tradicija palaikyti visus, bet aišku, savus labiau palaikė, bet tikrai visi gavo palaikymą. Gerai, šaunuolis Karolis Aleksandravičius, o čia žmogus, kuris iš šono šiek tiek ir vidą, teisėjaujantį Blekaitį panašus, ar ne? Kažkiek yra panašumo. Yra, yra. Ir štai taip, distancija šiaip netaip įveikta. Karolis Aleksandravičius rodo, kas yra draugiškumas ir kokios yra tradicijos Lietuvoje palaikyti vieniems kitus. O kiek žiūrovų, Žydrūno, aš tik dabar pamačiau tą vaizdą. Taip, iš tiesų labai daug buvo žiūrovų. Net buvo sunku prieiti ir pažiūrėti, tikrai nesitikėjom tiek daug žiūrovų. Bravo, kol kas mūsų svečiams iš užsienio neįtin sekasi. Taip, abu sportininkai neįveikė iki galo pirmos rungties, kuri nėra tokia labai ir sunki. Šiek tiek aišku, tie lagaminai visiems nemėgstami, kuriuos mes naudojame Lietuvoje, o ši grandinė tik sveria 110 kg, bet labai aukštai reikia kelti, yra nepatogi, tai sportininkam šiek tiek sudaro problemų. Beje, Karolis Aleksandravičius, kiek žinau, neseniai vyko varžybos Suomijoje, jis triumfavo, na, kaip neseniai vasarą, ir ten gavo kelialapį į pasaulio galiūnų žaidynės, taip? Taip, pasaulio galiūnų žaidynės vyksta Floridoje. Aš praėjusiais metais veteranų grupė laimėjo pirmą vietą, šiemet važiuosiu ginti titulą ir smagu, kad Karolis Aleksandravičius prisijungs, bus linksmiau, daugiau lietuvių bus. Na, gal tik tai gaila, kad Vidas Blekaitis nevažiuos, kaip pasakojote, visgi nutarė, ko gero, jau panašu, kad nebepasirodyti varžybose. Na, o čia Didzis Zarinš ir Žydrūnas Savickas. Jei jau Karolio Aleksandravičiaus laikas buvo 22-21, tai čia Žydrūnas, man atrodo, tilpo ir į 19 sekundžių ir Didzis Zarinš. Ajajai, laikas bėga. Ir Didzis taip pat apmaudi klaida. Kas tiek Karolį, tiek man yra gerai, nes vis tik tai vienas iš pagrindinių varžovų mum. Beje, Didzis Zarinš negalvoja priimti Lietuvos pilietybę, nes dalyvauja daug varžybų, čia jau kaip savas jisai. Taip, praktiškai visose tarptautinėse varžybose Didzis Zarinš dalyvauja. Abu su Aivar Šmaukštelis yra savo šaly stipriausi. Kažkaip Aivar Šmaukštelis labiau yra kviečiamas į tuos didžiuosius turnyrus užsienį, o Didzis Zarinš labai Lietuvos turnyrus mėgsta ir tikrai būtų įdomu, kada pamatyti vėl labus sportininkus dalyvaujant. Žydrūnas Savickas privertė po pirmos rungties, estafetės rungties išsižiuoti visus, rezultatas tikrai pritrenkiantis. 18 sekundžių antroje vietoje Karolis Aleksandravičius ir Modestas Truckus, jo rezultatai irgi sekam, kol kas tik tai 8. Grįšime, tikrai įdomios varžybos. Laukia jūsų per BTV. Taip, Žydrūnas Savickas sukvietė į druskininkus stipriausius pasaulio, Europos ir Lietuvos galiūnus. Lietuvą atstovauja Žydrūnas Savickas, kuris dabar yra po pirmos rungties pirmas, Karolis Aleksandravičius, kuris yra antras, ir Modestas Struckus, kuris kol kas yra 8. Ir štai Modestas Struckus, kaip tik dabar čia yra Dzūkijos perlas, kuriam, sakė, nepatinka statinės rungtis. Tokios, kuriuose yra pritupimai, bet čia kitokia rungtis, šitą turėtų patikti, ar ne, Žydrūnai? Manau, kad tikrai jam ši rungtis dėkinga ir šiandien tikrai atrodo įspūdingai, nes čia yra 4,60 m aukštis, Lietuvoje tokio aukščio nėra naudoja ir maišai taip pat yra pasunkinti, sunkiausias maišas sveria 25 kg,
Tokio maišo nėra buvę Lietuvoje sunkaus. Na, puikiai, puikiai Vilmanto Bliujus mokinys pasirodo. Maišus taip, kaip jam reikia. Ir gero savo turnyrinę padėtį jisai turėtų pagerinti. Na, žiūrėkime, ar aklimatizavosi užsienio sportininkai šiuose varžybose. Pradžia graži, iš tikrųjų. Ar pavyks pagerinti Modesto rezultatą, kuris, jeigu neklystu, į kiek tilpo Modestas? 15? Ar 16-17 sekundžių? O kažkas toje labai geras rezultatas. Prancūzijos sportininkas suklysta su ketvirtu maišu. Bet prancūzos kaip galingai atrodo, iš pečių visas. Ai. Truputį trūksta. Vis tik tai 25 kg 4 m 60 cm aukštį yra jau aukštas rezultatas per mestį. Ir su kiekviena sekundė tu pyksti ant savęs, pyksti ant organizatorių, kurie sugalvojo tokį rungtį. Bet ar gali būti naujiena prancūzijos sportininkui tokie rungtis? Ne, ko gero. Ne, ši rungtis yra labiau Lietuvoje naujiena, nes mes prieš kelis metus pradėjom naudoti, o pasaulyje tikrai daug metų ši rungtis yra daroma ir tampa vis populiaresnė. Beje, meras, kviesdamas į šias varžybas, užsimonė, kad laukia įspūdingi pasaulio stipriausiai pasirodymai su druskos maišais, purvo ir mineralinio statinėmis. Gal net automobiliais ir sunkvežimais, tiesa? Tai iš tikrųjų įvairių rungčių buvo, bus, bet na, maišuose ar smėlis, ar druska, kurios metai... Nes patikrinti negali. Svarbu, kad sveria tiek pat. Dizis Zarinč Lietuvoje iš tikrųjų jaučiasi puikiai ir neturi savo gerbėjų ratą. Palaiko Lietuviai šį puikiai išveido visiems pažįstamą sportininką. 5 maišai per 23 sekundės 93 šimtasias. Na, o čia Bosnis apie kurį išnekėjot. Taip, irgi labai galingas sportininkas. Dalyvauja pasaulio čempionatuose, Europos čempionatuose. Vienas iš tų sportininkų, kurie su kiekvienais metais vis aukštesnėse vietose bus pasaulinėse varžybose. Ir jeigu nepadarys klaidos su paskutiniu maišu, tai panašu, kad ir čia rezultatas bus geras, toks ir yra. Bravo, bravo, patenkintas galų gale ir jo veidą šypsena. 5 maišai per 18 sekundžių, 82 šimtasias, tai yra gerai. Bet Struskos, man atrodo, ir nepagerino. Panašus. Tikriausiai, kad Modestas geresnį rezultatą pasiekė ir liko du sportininkai iš Lietuvos. Nežinau, pagaunu save, kad sirgu už Karolį Aleksandravičių. Po pirmos rungties jisai antras. Labai norėtųsi, žiūrėkit, su kokiu rezervu jis į viršų metą maišus, net nežiūrėdamas, net negaišdamas laiko. Atrodo, kad turi trečią akį nugaroje ir ką išdarinėja. Na, tikrai geras rezultatas. 16 sekundžių, gal net ir 15 bus įtilpęs. Patenkintas Karolis Aleksandravičius, 16. Tikrai labai aukštas rezultatas, 16 sekundžių. Jau bus visiems sportininkams sunku pagerinti šį rezultatą. Ir tai yra, ko gero, kol kas vienas prie geresnių, o Žydrūnas Savickas. Na, žiūrim, jis irgi šioje rungtyje yra stiprus, patyręs, žiūrim. Vienas yra, rezervas didelis, antras yra, tik 7 sekundės, trečias yra. Na, kaip su ta 16 sekundžių, yra šansų? Tikrai yra. Dar vienas ir viskas, 15 sekundžių, man atrodo, čia yra geriausia. Taip, neveltai ten sakoma, kad yra tiesos akimirka, 14 sekundžių, 94 šimtosios. Bravo. Tai yra neįtikėtina, labai geras rezultatas ir ar geriausias, taip, geriausias antras Karolis Aleksandravičius, kaip ir po pirmos rungties taip pat išsidėstimas, Bosnis trečias, Modestas Truskus ketvirtas, nors irgi pasirodė puikiai, Latvijas penktas, aukštus lygis šių varžybų, ar ne, Žydrūnai, tokie rezultatai? Tikrai rezultatai labai geri. 23 sekundės, 5 vietą užėmusio sportininką, tikrai labai aukštas rezultatas. Na, o dabar matome visų sportininkų pasiekimus. Žydrūnas Savickas jau 2 taškais lenkė Karolį Aleksandravičių, su kuriuo ne vieną kartą dalyvavo varžybose poroje, tam toje pačioje pasaulio taurėje, ar ne? Taip.
tik tai jau komandinėje klasifikacijoje, čia asmeninė klasifikacija, kur kiekvienas kaunasi tik tai už save. Rasto kelimas, keliaujame į trečią rungtį, čia Druskininkose, pasaulio taurėje 2022. Ar teko paplušėti, Žydrūnai, kad ir komandinės, ir individualios pasaulio taurės varžybos šiais metais vyktų tik tai Lietuvoje? Na, iš tikrųjų, Lietuva turi gerą vardą pasaulinėje arenoje, daug metų iškovotos aukščiausias vietos. Tikrai Lietuvos galiūnų federacija visada gerai organizuoja galiūnų varžybas ir Lietuvai nėra sunku gauti bet kokias varžybas pasaulinės. Aišku, viskas priklauso nuo finansų. Tai iš tikrųjų galėtumėm, jeigu turėtumėm kelis milijonus dolerių ir pasaulio čempionatą surinkti. Bet ar ne aukso amžių, ar dar yra apie ką svajot? A, na, pasakėte apie pasaulio čempionato surinkimą, bet Lietuvos miestų miestelių valdžios atstovai, merai, senunaičiai varžosi, kad prisikviestų jūs pasaulio taurės varžybos. Abi dvi vyksta irgi Lietuvoje. Pasaka? Taip, iš tiesų sportas netgi išgyvena tokį renesansą, nes kažkaip buvo galbūt truputį pabodę visiems, bet atėjo nauji sportininkai ir nauji miestai ir tikrai vėl varžybos labai įdomios vyksta, nes prieš kokius 5 metus čia Latvijoje atvažiuodavo ir laimėdavo prieš Lietuvos sportininkus, bet dabar jau to nevyksta, kova vyksta įdomi. Ir lietuviai tikrai, ir aš po 2 rungčių Modestas Rūckus tikrai užėmė taip pat gerą vietą, džiaugiuosi už šį sportininką. Čia dabar kaip tik jį ir pamatysime. Modestas Struskus, kuris iki 27 metų gyveno kaime, po to jį iškeitė į miestą. Viską, ko jis įmasi su entuziazmu ir jį pastebėjo. Pats irgi pajuto, kad jėgos rungtis jam patinka, įtraukė jį galiūnų sportas. Na ir žiūrėkite, ir Baltijos galiūnų čempionate užėmė 2 vietą ir Latvijoje vykusiose tarptautinėse varžybose aukštos vietos ir apie save jis vis daugiau ir daugiau primena. Tam pačiam Nemuno galiūno tose pačiose varžybose irgi jam pasisekė. Varžybų nemažai, o šio sportininko vardą girdime vis dažniau ir dažniau. Žmogus, kuris turėjo daug jėgos ir sakė, norėjau ją išlaisinti. Taip mane ir pagriebė galiūnų sportas. Aišku, prie to prisidėjo ir senieji vilkai, kurie pamatė jo talentą. 5 kartai. Per kuklų? Ar ne? Manau, kad geras rezultatas. Vis tik tai čia yra 150 kg svoris. Tikrai aukštas rezultatas. Gerai, bet ar geras rezultatas ar ne, sužinosime tik tai, kai kiti pasirodys. O dabar nežmina Ambečkovič. Žinau, kaip kirčiuot, Ambečkovič. Su bosniais kažkaip vis mūsų sportė susikerta keliai, ar ne, krepšininkai? Taip, iš tikrųjų. Daug patekimo į 8-finalį. Bosnijoje dabar galiūnų sportas nėra toks populiarus, bet Ambečkovič gyveno daug metų Švedijoje ir galiūnų sporto karjerą pradėjo Švedijoje, grįžo į Bosniją ir jis yra dabar Bosnijoje stipriausias ir bene vienintelis galiūnas, nes nėra ten taip išvystytas galiūnų sportas, bet kadangi jisai yra stiprus, tai daug jaunimo turėtų ateiti į sportą ir atsirasti daugiau bosnių sportininkų. Kaip pavyko jį prisikviesti, kaip jį pastebėjote, dėl ko jisai sulaukė vardinio kvietimo? Paskutinius porą metų demonstravo labai aukštus pasiekimus ir jisai sutiko atvykti iš tas varžybas. Labai rimtai ruošiasi joms ir, kaip matom, vienas iš lyderių varžybose. Labai džiugina tai, kad žiūrint iš kitų valstybių atvažiavusių sportininkų pasiekimus, tu supranti, koks mūsų aukštas lygis. Taip, iš tiesų, atrodo, čia varžosi lietuviai, latviai,
O iš tiesų, kai atvažiuoja iš kitų šalių, tai matome, kad Lietuvos Latvijos sportininkai dažnai visą galvą aukščiau būna už kitus sportininkus. Nes į Bosnį pasižiūrėjus toks iš liemens ir iš stomens atrodo, kad čia kalnus nuvers. O prašau. Gerai, Karolis Aleksandravičius. Na, jūs su jo poroje esate ne vienose varžybose dalyvavę. Nėra britki jam ši rungtis stiprus šioje rungtyje. Sportininkas statinėse rungtyse stiprus. Galbūt trūksta šiek tiek ištvermės dar. Tai klausimas, kiek ištvermė leis iškelti jam kartu. Bet jėgos tikrai jam nepristiks. Gerai, Karolis Aleksandravičius. O beje, kažkada buvau užėjęs į Lietuvos galiūnų federacijos puslapį ir labai nustebau, kai yra Karolio Aleksandravičiaus nuotrauka įdėta, koks jisai buvo paauglys ir kaip jis atrodo dabar, na, skirtumas daugiau nei įspūdingas. Taip, galiūnai... Liesutis jaunuolis, tyrom akim, tos akis vis dar išliko tokios, bet jau komplekse visai kitokie. Galiūnų sportas tikrai užgrūdina ne tik žmogaus vidų, bet ir tikrai užaugina didelis raumenis ir įspūdingą stotą. Gerai, Karolio Aleksandravičiaus 5 kartai, kol kas tai yra 5 kartai yra tas geras rezultatas. Taip, Modestas Truckus taip pat pademonstravo 5 kartus, Nedžmina Bekovič 4 kartus ir čia yra praktiškai geriausi rezultatai. Mano tikslas 6 kartai reikėtų iškelti. Žiūrime, Žydrūnas Savickas įmasi savo šios rungties, jau 2 kartai. Taip, tikslas yra 5 kartai. Ko gero visiems ir galiūnams smagiau varžytis, kai toks yra anšlagas šiuose varžybose, kai toks yra palaikymas. Žiūrėkit, dar metai kiti ir jau gal sulauksime stadioninių renginių, kaip Didžioji Britanija, ką? Na, sunku, vis tiek Lietuva yra maža šalis ir kada nuvažiuoja Didžioji Britanija, tikrai yra smagu žiūrėti, kada vyksta futbolo stadionėse galiūnų varžybos ir surenka 10 tūkstančių žiūrovų. Tikrai smagu pažiūrėti tokias varžybas, bet niekada nežinai, galbūt ateis ir Lietuva tokia diena. Nu, jau pirmieji ženklai matosi. Gerai, 6 kartai užtenka, viskas ramu, ranka iškelta į viršų, tai reiškia, kad Žydrūnas Savickas patenkintas rezultatu ir įvykdė tai, ką buvo sugalvojęs ir ką buvo užsibrėžęs. Na, kol kas tvirtų žingsnių į priekį, rasto kelime Žydrūnas antras, bet taškų daug neprarado. Didzis Zarinš nustebino čia visus, vėl priminė apie save. Jis laimi šią rungtį. Karolis Aleksandravičius dalinasi su Modestum Struckum 3-4 vietas. Nu, gražu žiūrėti, iš 4 vietų vėl kartojas kaip ir Baltijos galiūnų varžybas, ar ne? Iš 4 vietų 3 lietuvių. Beveik, kaip Didzis Zarinš, beveik lietuvis jau. Nu, taip. Gerai, našio nešimas, kai kas labai gailiai atsidūsta, žvelgdamas į šią rungtį, o kai kas sako, o, atėjo mano šansas. Kas nuvylė labiausiai šiuose varžybose iš, na, gal nenuvylė, nustebino, nežinau, kokį taktiškesnį žodį. Na, tikėjosi galbūt daugiau iš Gruzijos sportininko, Niko Likaidze, bet... 18 mečių. Bet vis tiek tas amžius vis tiek sunku jam kovoti su stipriausiais pasaulio vyrais, tiek jėgos požiūriu, tiek matyt psichologiškai sunku tokiam lygi dalyvauti, nors treniruotėse jisai ir Gruzijoje demonstruoja tikrai labai aukštus rezultatus, bet čia svoriai tikrai buvo įspūdingi ir matome naščius dabar nešant, tai šie naščiai 400 40 kilogramų. Kaip tik norėjau paklausti, Žydrūnai, ar tai nėra patys sunkiausi naščiai varžybose? 440, tai yra oho. Taip, Lietuvoje vykusiose varžybose tai yra sunkiausi naščiai. Nėra sunkesnių kol kas nešę sportininkai. Čia dėl to, kad pasaulio taurė taip sugalvota, nes ir padangos iš šonų, ir svoriai dar prilipdyti. Šiaip jau našiai nėra lengvi. Todėl, kad pasaulio taurė ir dalyvauja tikrai stiprus sportininkai, todėl ir svoriai atitinkami. Svoriai tokie atitinkami, kad Valentin Sklevinskiai tesugebėjo nueiti 1 metrą 54 centimetrus, sakė, tai ačiū, ne mano, štai prancūzas, Pierre Motal, 40 sekundžių 43 šimtosios, toks
atskaitos taškas dabar mums bus žvelgiant į kitus sportininkus. Na štai pasirodo nauja pora, ukrainietis Pripjak ir bosnis Ambeškovič. Ir šiek tiek apie ukrainietį mes kažkaip jo neaptarėme. Irgi jaunas veidas. Jaunas veidas, jam kažkur 25 metai. Labai stiprus sportininkas, ypatingai greitas tokiose greičio rungtyse. Oho. Aišku, vis šiek tiek lengvesniai svoris, čia jam tikrai didelis svoris. Bet matome, startavo tikrai įspūdingai. Aišku, jau jaučiasi nuovargis. Tie sustojimai dažnėja, ar ne? Dažnėja sustojimai. Sportininkas Ukrainoje vienas iš stipriausių. Daug varžybų laimi tiek Ukrainoje, tiek Lenkijoje. Aišku, jis yra labai neaukšto ūgio, bet labai galingas sportininkas. Neįtikėtina, sveikiname Ukrainos sportininką. Puikus pasirodymas, o Bosnija sustojo tik tai vieną kartą. Bet vis tiek jo rezultatas kuklesnis. Oleg Pilipiak, 26 sekundės 45 šimtosios. Ukrainos 25 metų galiūnas, man atrodo, labai irgi pajuto tą palaikymą, ar ne, iš žiūrovų pusės? Taip, Ukrainos sportininką tikrai palaikė. Vis tiek vyksta karas Ukrainoje, sportininkas tiesiai iš tarnybos atvyko ir vėl grįžta į tarnybą, saugo Lvovo oro uostą. O čia šiek tiek plačiau, ar iš tikrųjų vykdo tarnybą, saugo ir kars nuo karto atvažiuoja į varžybas? Taip, sportuoja, dirba, saugo teritorinę ten tą apsauga vadinama, tai saugo tą oro uostą ir kaip tik prieš šitas varžybas buvo paleidę Rusijos okupantai raketos į tą oro uostą, bet nepataikė šalia kažkur sprogo kažkoks pastatas, tai per jo tarnybą va, taip raketos skraido. Na, šiaip daug garsių Ukrainos sportininkų mes girdime jų istorijos stiprybės visai Ukrainos tautai. Slavo Ukrainė, o mes grįžtame į šias varžybas ir žiūrime, kaip šios poros rezultatai susidėlios. Labai įspūdinga dvikova, lietuviška dvikova, Modestas Struckus, Karolis Aleksandravičius. Ir Struckus išsiveržęs į priekį? Struckus išsiveržęs į priekį, Karolis nenori nusileisti. Bet daug sustojimų. Su laiku gal nebus labai gerai. Štai taip, Modestas Struckus jau finišuoja, Karolis Aleksandravičius iš savęs išspaudžia viską. Karolis, priminsiu, kol kas antroje vietoje, po Žydrūno Savicko, o Modestas ketvirtoje, tai čia gali dar daug kas irgi keistis. Taip, Modestas Struckus, 43 sekundės 70 šimtųjų. Aš po Ukrainos atstovo laiko, man atrodo, kad jau visų kitų kur kas blogesnis, bet ne, pažiūrėsime bendrą turnyrinę lentelę, tada ir pamatysime. Karolis barsto taškus. Taip, šis rezultatas atims jam nemažai taškų. Na, o dabar Žydrūnas Savickas ir Didzis Zarinš, kuris laimėjo prieš tai rungti. Ir čia irgi labai įdomi dvikova. Žydrūnas pirmasis paėmė svorį. Kol kas Žydrūnas Savickas be sustojimo, bet Didzis Zarinš jau atlikęs vieną sustojimą. Žingsniu dviem lenkia ir didina atotrukį, kur pasileido Didzis Zarinš į priekį. Oi, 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 oi. Čia neįtikėtina. Neįtikėtinos varžybos. Žydrūnai, kaip pakomentuokite tai, ką mes matėm. Didzis, aišku, labai greitas šioje rungtyje, su lengvesniu svoriu, tai iš vis sunku jį pavyti, su sunkesniu daugmaž lygiai ėjom, bet jis išsiveržė į priekį. Mano tikslas nebuvo būtinai jo aplenkti, bet be sustojimų nueiti su gan geru rezultatu, kad bendroji skaitai surinkti kuo daugiau taškų. Taip, atotrukis tik tai viena sekundė, gerai, Didzis Zarinš pirmas ir dar vienoje rungtyje, Žydrūnas Savickas antras, ukrainietis trečias, bosnis ketvirtas, prancūzas penktas, atsibūdo jau ir prancūzas, Modestas šeštas, Karolis Aleksandravičius tik tai septintas ir Karolis barsto taškus ir dabar jau net neramu pamatyti rezultatus po keturių rungčių. Žydrūnas Savickas čia ramu, 5 taškų atotrukis, antroje vietoje pakankamai irgi jaukiai įsitaisęs Didzis Zarinš, Karolis Aleksandravičius krenta į trečiąją vietą, Strucku nuo Bosnio irgi daug skiria, net 5 taškai. Taip, iš tikrųjų 5 taškai daug, jo lab, kad Nedžminam Beškovič tikrai
stiprus sportininkas ir kad jis silpnai darys likusias rungtis, tikrai viltis nereikėtų. Taip, o dabar keliaujame į penktąją prieš paskutinę, man atrodo, rungtį. Taip, iš viso šešios rungtis. Taip, prieš paskutinę rungtis. Taip, Valentins Klevinskiai. Ir trumpai apie šią rungtį. Anksčiau laikydavom bokalus, buvo laikomi, ar ne, po 30 kg, jeigu neklistu. O dabar Vostok Europe laikrodžių dėžutės, kuriuose telpa visa Vostok Europe laikrodžių kolekcija. Žmonės, kurie kolekcionuoja laikrodžius, gali susidėti vat, į tokią dėžutę visus laikrodžius. Visa tai taip, o svoris koks? Svoris yra netgi 30 kg, 2 po 15 kg. Tikrai pakankamai sunku ir pozicija nėra labai gera, nes rankos šiek tiek į šalis yra, todėl sportininkų didesnė apkrova yra pečiam ir čia rezultatai bus truputį žemesni, kuklesni. 38 sekundės, 77 šimtosios. Na, viskas tarsi ir taip pat po 15 kg kiekvienoje rankoje. Ir Karolis Aleksandravičius, Karolį, reikia palinkėti sėkmės, o kaip aukštai iškeltos rankos. Ar Vidas Plekaitis iš tų griežtųjų teisėjų, ar ne? Iš griežtųjų esu matęs, kad netgi per griežtas būna. Truputį liepia nuleisti Karoliui. 15 sekundžių. Nu, Karolis, dabar iš tikrųjų labai rimta akimirka žvelgiant į Karolį, jis yra trečioje vietoje. Paskutinėje rungtyje prarado nemažai taškų, tai reikia dabar pasirodyti ir šioje, ir kitoje rungtyje kuo geriau, o tada jau žiūrėk, gali galvoti ir apie antrąją vietą, ko jam ir linkime. Nu ką, prieš tai buvusi sportininkai įveikė. Jeigu neklystu. Ir manau, kad tai yra pakankamai aukštas rezultatas. Beveik 40 sekundžių su tokiu svoriu turėtų būti aukštas rezultatas. 39 sekundės, 28 šimtosios. Svarbu artimiausia prieš tai buvusi kovotoje aplinkė, o tada jau žiūrėk ir kaip kiti pasirodys ir ką gali žinot, gal jisai kils į viršų. Na, kaip suprantu, tasai baisiausias atkarpa nuo 30 iki 40 sekundžių, ar ne? Taip, kada paskutinės 10 sekundžių lieka, jau jėgų praktiškai nėra ir toks yra kentėjimas, drebėjimas ir laukimas, kada teisėjas sušvilps ir baigsis viskas. Na va, dabar jau prasideda štai ši atkarpa, 31-32, Klevinskiai jau aplenkia. Modestas Truskus artėjom prie 39, 38, 39, 40. Taip, Karolį Aleksandravičių irgi aplenkė ir turime geriausią rezultatą. 44, man atrodo, sekundės. Taip, 44, 88. Žiūrėkit, su kiekvienu pasirodymu vis gerin ir gerin. Tikrai labai geras rezultatas ir manau, kad su tokiu pretenduot galima į aukštą vietą. Aš kalbu apie Karolį, kad jis kiltų į antrą, bet ir Modestas gali pasigerinti savo pozicijas. Mes jau, Žydrūnai, apie tai esam šnekėję, tas rankų iškėlimas, ką tau padeda išsilenkti? Rankų iškėlimas gaunasi kuo aukščiau ranka, tuo lengvesnis svoris, nes leidžiant ranką žemyn, didesnė apkrova pečių raumenims ir svoris sunkiau tampa išlaikyti. Dėl to yra tokia taisyklė, kad negali būti rankos aukščiau ausų lygio, bet visi sportininkai bando iš pradžių aukščiau pakelti ir žiūrėti, ar teisėjas jau toks bus griežtas, ar ne. Ach, Bosnis baigė savo pasirodymą. Čia man vaidenos, ar ne, kad Vidas Blekaitis šiek tiek griežtesnis mūsų svečiams iš užsienio. Nušvilpė todėl, kad jisai atitraukė užpakalį nuo stovo ir jis tokia kaip ir apmaudi klaida. Ach, stovas visgi yra, tik dabar pamačiau jį, norėjau klausti, kodėl nėra stovo, bet jis yra, taip. Galiūnai tokie dideli, kad stovo nesimato. Taip, dabar aiškiai jisai matosi. Žydrūnai, puikiai tą stovą išnaudojate kaip atsirėmimą, ar ne? Na, iš tikrųjų nėra labai patogus, nes ten reikia remtis visų kūnų ir kojų padėtis yra taip pat arti, dėl to taip nėra labai patogu, bet visiems vienodos sąlygos.
25. Na taip, ir artėja ta riba, kur atsakysime į daug klausimų. Žydrūnas jau kirto 30 sekundžių ribą. 35. Kol kas geriausias 44. Taip, 40 sekundžių riba įveikta. Na ką, 45 ir užtenka. Taip, 45, 46. Kiek? Kiek? Dar laiko. Žydrūnas Savickas 50 sekundžių. Bravo. 49. Neįtikėtina. Puikus rezultatas. Faktas, kad čia jau ko gero bus visiems atsirevanšuota. Nors ne, dar negalime sakyti, dar Didžio nematėme. Didžio Zarinš dabar pasirodo. Pastarasis dvi rungtis jisai laimėjo. Parodė geriausią rezultatą. Vidas Bekaitis griežtas užsieniečiam. Gerai, 10 sekundžių įveikta. Didžiui Zarinčiui irgi dabar svarbi akimirka. Taip, iš tikrųjų, kiekvienas taškas taip įgauna aukso vertę. Vis tiek bet kas gali aplenkti. Ir Modestas Truckus gerai išlaikė, ir Karolis Aleksandravičius. Pirmi ženklai nekokie, ką dabar matom. Ir Nedminam Beškovič. Ojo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 j
rungties. 80-100 tai tikrai nėra tas rezultatas, kuris džiugintų. Tokį rezultatą beros ir tai Klevinskiai parodė. Taip, Klevinskiai 38, Didzė Zarinč, ne, Klevinskiai apkalbėjo, 32. Su Pilipiakas irgi 32. Žydrūnas Savickas pirmas, Modestas Truskus antras, Karolis Aleksandravičius trečias. Smagu žiūrėti į tokius rezultatus šioje rungtyje svarmens laikymo. Rungtys lietuviams buvo kaip iš natų ir po 5 rungčių. Žydrūnas Savickas didina atotrukį nuo artimiausio oponento net 10 taškų, bet va, kas įdomiausia, Karolis Aleksandravičius tik pusę taško atsilieka nuo Didzė Zarinč, kuris šioje rungtyje tikrai paslydo paskutinėje. Nieko neaišku dar ir dėl Modesto Struckaus ir Nežmin Bosnio. Grįšime, laukia paskutinė pati įdomiausia rungtyje šiuose varžybose. Kokia intriga, kokios varžybos svetingose Druskininkose. Pasaulio taurėje 2022 pirmą kartą vyksta Druskininkose. Sutraukė neįtikėtiną žiūrovų skaičių. Publikos daug ir net nebejoju, niekas nėra nusivylęs, nes varžybos beprotiškai įdomios. Jose dalyvauja net 3 lietuviai. Modestas Truskus, Karolis Aleksandravičius ir Žydrūnas Savickas. Žydrūnas užtikrintai pirmauja, pirmoji vieta. Karolis Aleksandravičius antras. Pusė taško jis atsilieka nuo Latvijos atstovo Didzės Zarinč. Na, o Modestas Truskus kol kas yra penktas. Dėl pirmos vietos, Žydrūnai, kaip ir ramu. Taip, pirma vieta garantuota, nes pritupimo veiksme klaidos tikimybė yra maža, o ši rungtis pakankamai dėkinga man. Na, ir pačiam dėkinga taip čia su varžybomis jau atsisveikina. Olegas Pilipiakas, Ukrainos atstovas, sulaukęs daug aplodismentų ir ko gero irgi turėtų maloniai prisiminti šias varžybas. Žmonės, kuriuos vienyje Galiūnų sportas, puikus publikos palaikymas, žmonės gatvėje prieinantis prie tavęs ir linkintis stiprybės. Ir, na taip, keliaujam toliau šiuose varžybose. Bosnės pasirodo, atrodo jam didelis ūgis trukdo pritupti. Na taip, aišku, yra, matome tokius paaukštinimus, kurie dedami pagal sportininko ūgį. Tačiau čia yra jau maksimalus tas paaukštinimas ir aukštesniems sportininkam tenka šiek tiek giliau tūpti. Čia yra labai geras pasirodymas. Bosnis, priminsiu, yra ketvirtas. Ir jisai gali įkasti ir mūsų Karolį Aleksandravičiui, ar ne? Oi, atsargybė traumų. Taip, tikimybė tokia yra, bet Karolis čia rungtis taip pat yra gera, tai viskas Karolio rankose. 9 kartai. Toks Bosnio rezultatas, išspaudė iš savęs viską, ką galėjo šaunuolis. Na, o dabar Karolis Aleksandravičius.
ką čia galim pastrateguoti, Žydrūnai. Karoliui vis tiek reikia kažkokį rezultatą rodyti. Nori, nenori? Taip, reikia pritūpti tikrai jam, kad būtų ramu, tai tiek, kiek bosnis, arba tik tai vienu kartu galima mažiau pritūpti. Kažkaip man šiek tiek neramu, žiūrinti Karolį, nors suprantu, kad tikėti reikia ir verta. Atsimenat varžybas, kuris tik 5 kartus pritupė? Taip, buvo. Bet komandinės Karolis gal pataupė jėgų. Galbūt, galbūt. Čia dabar jau individuali rungtis, atstovauji ir čia paskutinė rungtis ir jau nėra kur trauktis. Komandinėse tai dar kitas sportininkas po tavęs yra, o čia jau viskas. Dažniausiai ateina po tave Žydrūnas Savickas. Ne, Karolis su 7. Dar įdomiau bus. Ir ką gali Karolis dabar galvoti? Galbūt jam ir užtenka, neaišku, koks jo skaičiavimas buvo. Ir neaišku, į ką pretenduoja, nes nuo Didžio Zarinčio jisai atsilieka tik tai pusę taško. Na, Didžio Zarinčio pritupime sunku aplenkti, jisai iš tikrųjų yra neįveikiamas kol kas šioje rungtyje. Tai Didžio Zarinčio arkliukas ir... Na taip, visada tas pats vaizdas, atrodo, kad gal kažkas pasikeis, bet kai pamatai, kaip jis lengvai pritupinėja, supranti, kad viskas čia kaip ir, aišku, 7, ko gero, tikrai surinks. Tai čia apie 2 vietą mes jau turbūt nesvajokime. Didžiu irgi padėti paaukštinimai. Mažiau 10 kartų nesumatęs, kad Didžiu Zarin štuktų visada virš 10 kartų. Taip, 7 kartai. Aišku, čia svoris yra didesnis, čia yra jau 300 kg, jeigu... Radviliški buvo 280 kg, tai čia yra 300 kg. Ir Bosnijoje rezultatas pagerintas. Ir taip, ne mažiau 10, kaip sakė Žydrūnas, ar fiksuojamas toks? Tai fiksuojamas. Taip, dėl Karolio jau man neramu dabar dėl tos 3 vietos. Bravo, bravo, Didžio Zarinčio 12 kartų. Šaunolis, jo arkliukas, viskas suprantama. Žydrūnai, kiek atsimenate, Karolis lenkė Bosnį 2 taškais? Tikriausiai, kad 2, tai man atrodo, kad išsilaikys? Jam užtenka užimti 3 vietą. Na gerai, sėkmės jam, bet dabar žvilgtelkime į paskutinę rungtį ir šių varžybų nugalėtoją. Žydrūnas Savickas Lietuvoje. Druskininkuose imasi paskutinės rungties, veido išraiška kovinė, visakiriopos sėkmės. Na, nežinau, kas dabar vyksta, Žydrūnai, jūsų galvoje, mano galvoje keli skaičiai. 9, Bosnio, tai 10, 2 vieta ir Didžio Zarinčio 12, taip? Na, mano tikslas buvo pagerinti Didžio Zarinčio rezultatą. Čia tokia asmeninė dvikova. O šiaip užteko čia man 1 kartą pritūpti ir jau būčiau laimėjęs. Na taip, dėl to, taip, bet norėjau paklausti šioje rungtyje, kokie tikslai išgirdau, kad aplenkti Didžio Zarinčio. Bet nepavyko, man sutraukė blauzdos raumenį ir teko vis tik atidėti kitam kartui aplenkimą Didžio Zarinčio. Nu, 9 kartai, taip, Bosnio rezultatas pakartotas, bet dėl taškų absoliučiai nereikia pergyventi, jų daugiau nei daug, 10 taškų. Skirtumas buvo gerai, Didžio Zarinčio 1 vieta, 2, 3 dalinasi Žydrūnas su Bosniu, Karolis 4, Karolis irgi daug taškų neišbarstė, 5 ukrainietis, Struckus 7, 8, na gerai, jau patenkinkite smalsumą ir žiūrime rezultatus. 1 vietoje aišku, Žydrūnas Savickas, 2 Didžio Zarinčio, Karolis išsaugojo 1,5 taško pranašumas prieš Bosnį, išsaugojo 3 vietą. Struckus pateko į 5-tuką, irgi labai geras rezultatas, ar ne, Žydrūnai? Taip, tikrai puikus rezultatas, 1 kartą pasaulio taurėje dalyvauti ir 3 vieta, 5 vieta. Taip, puikios, puikios varžybos, ką gali žinoti, gal bus ir 3 vieta Modestui. Kitais metais. Kitais metais, o čia turim pasidžiaugti, tikrai aukštas lygis Lietuvoje galiūnų sporto, Karolis Aleksandravičius, irgi panašu patenkintas pasirodymu. Be abejo, taip pat įveikti tikrai tokius stiprius sportininkus, pademonstruoti gerus rezultatus, manau, yra tik vieno sportininko tikslas. Na, o su Didžiu Zarinčiu jūs irgi pakalbėkite, lai ten kokią sodybą nusiperka, ar ne, ir apsistoja Lietuvoje.
Beje, Žydrūnai, norėsiu labai taip pasveikinti su pergalę. Užsiminėt, kad Dizzy Zarinč norėjote aplenkti. Ar čia yra kažkokia prieš istorija su juo? Ne, tiesiog norėsiu vieną kartą daugiau pritūpti už jį. Buvau tam pasiruošęs, bet varžybos buvo ilgos, karšta. Ir koja sutraukė, raumenį negalėjau. Patenkintas pergalė. Pirmos individualios varžybos šį sezoną. Visai nebloga forma, aišku, yra kur tobulėt. Ką negavau traumų, kas yra labai svarbu. Ir aišku, patenkintas, kad Druskininkuose nuostabiam Lietuvos mieste pirmą kartą dalyvau, laimėjau varžybas. Jau į karjeros pabaigą, tai labai smagu, kad vis dar yra miestų, kur pirmą kartą atvažiuoja ir laimi. Na, būnant tokios formos, gal apie karjeros pabaigą atidėkite tos mintis. Gerai, šiandien kartu su mumis buvo Žydrūnas Savickas. Ačiū, Žydrūnai. Iki kitų susitikimų. Iki kitų, bet kur susitinkam kitą kartą galiūnų sporto kelionėje? Lietuvos galiūnų čempionato antrasis etapas Šilalėje. Gerai, iki susitikimo visiems Šilalėje.